Atsimenat, Amacijai, kad vežiau tėvus sausainių paragauti. Čia mama sako, pasiėmau po sausainių. Sakau, gerai. Dabar sveiki, dar kartelį, čia yra šiandien ta pati diena po varžybų, bet aš jau papusryčiavau, valgiau sausų pusryčių, nes labai norėjau, pavalgiau ir dabar čiulpiu vitaminą C, susiruošiau ir važiuojam į miestą, mamytė darys į steigmeną, važiuosim į restoraną ir į miuziklą. Jie dar to nežino, bet jau rengiamės ir skubam, nes turiu bilietus, yra laikai ir būkit čia su mumis. Na va, jau išėjom su mamyte, skubam į autobusą. Atrodė taip šilta, tokia smagi diena už lango. O labai labai šalta, tai užsidėjom žemines striukės. Pasiruošėm, kad nesušaltume. Ir važiuojam į miestą. Mano gražuolė. Man labai gražiai mamytė atrodo. Praeitame video, įsėdėjau mašinai su tėčiu, klausiau, ką labiau panaši į mamą ir į tėtį. Tai ten matėt... mamą. Mato, ta mama sako į mamą. Tai dabar ir po šiuo video komentare parašykite, ką manot, aš esu vis tik labiau panaši. Easy jetas, easy coffee. Radom kavą po svarą. Matot, kaip easy kompanija įsiplėtojus. Easy kava. Visas kavos įmanomos po svariuką. Teisim, gal su mama dar užsisakysim. Išlipam Leicester Square. Ir dar turim šiek tiek laiko. Tai einam pasivaikščiodamos. Aha. Artėjom prie pirmosios šiandienos stotelės. Hiya, hello. Yeah. Kur norim? Prie stalo, prie lango ar čia? Eidam čia prie kompučius. Just here. Thank you. Pirmas skonis barbecue chickeno. Kaip? Labai? Nu, gavosi taip, kad mamytė mano labai nekantri. Tai labai daug išklausinėja. Ir mes išlipom, tik tai matėte pilną nuorodų teatras. Ir jau mama žino, kad mes eisim į teatrą. Bet nežino tiksliai kokį teatrą.
ir sako, ai, reikės turbūt, sako, dar gal nusipirkti į teatrą kokius sausainukų. Sakau, visko pasirūpinta. Mano rankinukė yra ir sausainių, ir kitų skanumynų. Šiandien skaičiuoju savo kaloriją, šiandien mėgaujame su mama visą dienelę, skirta tik tai mums, mamytė ir dukrytė. Taip. Sausainių yra. Riešutukų yra. Keletas saldainių yra. Internete susiradau, kad yra ledai Anglijoje, tokie sveiki ledai ir mažai kaloringi, kaip Amerikoje yra Halo Top, lygtais Arctic Zero, tai norėjau surasti kažkokių panašių sveikuoliškų ledų ir Anglijoje. Tai radau Oppo. Nuėjau jų website ir tenai jie paprašė, kad aš pabalsuočiau, pabalsavau už juos, jie dalyvavo kažkokiam konkurse ir paskui suvedžiau savo detales ir man paštu atsiuntė tokią nuolaidą. 2,50 € nuolaidą, tai čia turbūt be ne pusę kainos nuolaidą ir dabar reikia man nueiti į vieną iš tų trijų parduotuvių ir išsirinkti ledus už pusę kainos. Tai eisiu pasižiūrėsiu ir vienam šaukštelį yra tik 38 kalorijos. Jie gaminami tik su natūraliais stevia saldikliais ir panašiai ir iš tikrųjų visai pasikeičiau, tai gan įdomiai skamba ir jeigu tai sveikesnė alternatyva, tai manau tikrai labai būtų smagu, kad galėčiau sutalpinti savo dienos kalorijas. Štai iš išvaizdos atrodantys tokie patys mamos ir mano burrito, bet mano yra veggie, o mamos yra chicken. Na, jau pavalgėm, prisivalgėm skaniai visai. Labai skaniai. Dabar išeinam mergaitiškai pasišopin. Einam dabar pasiimti mano ledų. Dabar esam Whole Foods Market, ten, kur gaminami tie ledai, kur rodžiau su nuolaidą. Ir čia yra rojus, čia yra mano rojus. Čia yra tokia pati parduotuvė, kur dariau video Amerikoje, ten taip pat buvo toksai Whole Foods Market. Tai čia buvo viskas sveikuolių, visokie pilno grūdo gaminiai, sveikuoliški, užsienietiški ir panašiai. Wow, man vėl akis visur laksto. O tai tie saldai. Hiya, was that aloe vera? Juice. Oh yeah. Yeah, aloe vera with honey, watermelon and mango flavor. Oh wow, watermelon and mango sounds really good. Watermelon, yeah. Yeah, watermelon and mango. Little bits inside pure aloe vera. Mm-hmm. Yeah. I love it. A little bits inside. What do you think? Mm-hmm. It's like watermelon, definitely. Right. It's really nice, this one. I can take the cups. Thank you. Thank you. We'll try the mango as well. Very refreshing. Very nice. Yeah, these are. And this one is honey, yeah? Yeah, honey. And especially this is in a light version, so it contains less than 60 calories per bottle. Less than 60 calories for a whole bottle? Yeah. Wow. Still, yeah, mm-hmm. You know, when it's a honey, you honey. Would expect it to be a bit more, you know, like have this specific flavor. Yeah. But this one's really light. Yeah, really, because this is a light version. Yeah, it's really good. Yeah. So, Shasha Kalorio. Yeah. Thank you so much. And it's on the sale as well. Yeah, oh no, on the sale was the... Yes, the sale was for the juice. Yeah. It's not really on the sale. Štai parodė, ką pasiėmėm. Ta light version ir watermelon paragausim. Neparagausim, jau paragavę, patiko, tai valgysim. Gersim. Einam toliau, pažiūrėkit, kiek čia visko negaliu, akis raipsta. Salotos. Kepiniai, salotos. Labai. Labai, ane? Labai. Va, desertai visokios spurgos, bet dabar jau tokia pilna spurgų tikrai nenoriu. Pažiūrėkit, salotos galima pasidaryti. Norėtum skurgytę paragauti? O tai reikia ten eiti mokėtis. Aha, čia įsideda va žmonės, reikia eiti sumokėti. Žinokit, tikrai labai nerealus supermarketas, prekybos centras. Ir kas geriausiai, kad dabar jau mes esam prisivalgę, ne taip visko norisi. Tai tikrai. Tofu. Čia tofu, ką jį nori? Dabar atrodo, kad tikrai nenorėčiau. Keista, o anksčiau būdavo visko noriu, viską imsiu, dabar jau kaip prisivalgai, kai gali, tai jau ne. A, štai mačiau, pažiūrėkit kokie sušiai. Spicy tuna crunch roll. Taip, šičia turbūt
franšizė yra šito supermarketo, nes yra ir Amerikoje tokia pati, ir aš dabar kur žiūriu amerikietiškus video visokius youtuberių, tai jie valgo viską, perkasi šitų supermarketų. Kaip skaniai atrodo, pažiūrėkit, šviežiai spaustos sultis, watermelon, arbūzų, super vaisių, pažiūrėkit, kiek visokiausių bananų rama. Pasiūrėkit, kažko virksiu vietą. Pasiūrėkit, dar kažko? Paim. Kaip skanu viskas. Štai Opo ledai, apie kurios kalbėjau, pasiėmiau sūrios karamelės skonio. 100 ml, tai dviejose šaukšteliuose yra apie 76 kalorijos, 7 gramai angliavandenių, 2 gramai proteino ir 3,9 gramai riebalų. Tai tikrai labai neblogi iš natūralių produktų pagaminti. 38 kalorijos per vieną šaukštelį, super. Iš tikrųjų, kaip džiugu, kad fitnesas ir sportas yra apsmytytas, jei gyvensino taip pat į madą, kad dabar netgi visose parduotuvėse tokiose kaip Mango, Berška, Plamberas, apskritai Zara, visur, kur tik tai benueisi, ten rasi sportinių drabužėlių skyrių. Ir apskritai sportinių drabužių tokiose parduotuvėse nebūdavo, bent jau aš neatsimenu, ar klystu. Lyg nebūdavo, pažiūrėkit, va, visokios linijos. Vien sporto drabužiai. Keista ir tikrai džiugu. Nu ir viskas. Mano mamytė nuostabi siuvėja. Ir mes dabar apie jam pasižiūrėjom, sakau, gal man nusipirkt va šitą paltuką, tą, na, mane jį kaip visada sustabdo, sako, palauk, taigi aš galiu viską pasiūt. Tai dabar tiesiog apsižiūrėjom idėją, abi pasitarėm ir nutarėm, kad greitų metu pamatysit naują mano mamos šedevrą. Taip. Pasižiūrėsim ir labai jau turiu tokį įdomų drabužėlį mintise. Su mama aptariam, kad labai gražiai atrodys. Tik reikia nusipirkti medžiagą ir parodysiu jums. Kad vežiau tėvus sausainį paragauti. Čia mama sako, pasiėmau pas sausainį. Sakau, gerai. Reikia labai atsargiai. Na va, įsitaisėm, radom vietą savo ir lauksim dabar jau muziklą. Už 20 minučių turėtų prasidėti, ne? Pradėsim skanauti savo visokius skanamynus. Nu, po kokios valandos. Po kokios valandos. Na va, mūdvi jau po muziklą. Nu kaip, patiko? Taip, jau grinai, atrodo grinai, kaip Michael Jackson buvo koncertas gyvas. Nu, tikrai, ir atrodo, grinai. Net nereikėjo į Michael Jacksono jokį koncertą, kai jis buvo gyvas nuvažiuot. Ir dabar mes pamatėm visus nuo jo vaikystės, visas dainas, viską. Ir labai, labai smagu šokėjai, dainininkai, super. Likom nustebintas, tikrai labai gražu. Na, dabar važiuojam namo. Na štai, o, kamera prasojus buvo. Štai, mėlėjai, aš jau namuose, va, girdit, nuo pat ryto aš tokia užkimusi, iš tikrųjų labai nepatiko, nes mes per varžybos turėjom odo arenai ten Indigo klube, kadangi viskas vyko arenai Indigo. Tai mūsų suėjimas būdavo per lauką, grinai per lauką mums reikdavo eiti link scenos ir įsivaizduokit su bikiniu, užsipampini, kažkiek sušyli ir paskui lakstai ir dabar mane tikrai vėjelis turbūt dar labiau perputė, buvo labai labai šalta.
Ir dabar va ką norėjau pasakyti, iš tiesų tai jau grįžau namo čia ir viskas, jau vakaras eisiu ruoštis miegoti ir rytoj ryte bėgsiu sportuoti, bet dabar mano vakarienė bus labai skani, su sporto kodas kolegomis bendravom ir labai daug susirašinėjom, ką norėtume valgyti ir panašiai, visu to metu siunčiam vienas kitam nuotraukas ir va noriu iš tikrųjų perduoti linkėjimus Mariu. Tu sakėm, tarėmės abu, kad po varžybų valgysim varškėtukus. Marijus, žinau, pagamino irgi varškėtukų. O šį vakarą, važiuojant namo, va štai varškėtukai mano. Užsukom su mama į lietuvių parduotuvę, nusipirkom varškės ir gaminausi varškėtukų. Tiesą pasakysiu, gaminausi varškėtukus pirmą kartą. Ir žinokit, prasikeikiau. Aš juos viriau ilgiau negu reikėjo, jie man ištižo, o šičia dabar šitas variantas, kuris gavosi gražus, skanus, turbūt, nežinau, dar neragavau, paragausiu. Tai todėl, kad mano mama atėjo man pagalbą. Nes jau viskas, jau mane paėmė pasitimas, atėjau pas mamą į kambarį, sakau, mama, padėk. Ir jo, dabar atėjo man, jį padėjo tos varškėtukus skanius pasidaryti ir pavalgysiu, nes mačiau, jau man Marius siuntė per pietus nuotrauką savo varškėtukų, kokie jos skanus buvo, bet berods ten kepti, Mariu, nežinau, kokie ten pas tave jie buvo. Tai va, šio vakaro mano paskutinis skanėstas toksai bus. Ir jau rytoj bėgu sportuoti salę ryte. Atgali savo vežes, reikia vėl pradėti skaičiuoti kalorijas. Nenoriu uždėti per daug riebaliuko. Be abejo, priaugsiu svorio, reikia, sveika. Bet taigi, šiam vakarui tiek. Ačiū labai, mėlėjai, kad žiūrėjot šį video. Reikia sugalvoti mano naujų video serijų. Būsiu darysiu video prieš kalėdas ir dabar manęs laukia dar du skrydžiai į užsienį. Ir be abejo, filmuosiu tas dienas taip pat jums. Labai nekantrauju visko su jumis pasidalinti. Labai ačiū, kad sekate mane, žiūrite mane, prenumeruokit mano kanalą, sekite mane misfit.lt Instagrame, Facebook'e. Ir šilčiausi linkėjimai visiems, mėlėjai. Ir šį vakarą šiam video bus gana. Ate.